Garbė Jėzui Kristui. Ar jūs bent įsivaizduojat, kokie didūs žmonės esate? Tikri karaliaus vaikai. Net pas prezidentę audienciją lengviau gauti, negu minutėlį jūsų dėmesio. Kad gaučiau, reikėjo 3 metus mokytis teologijos fakultete ir metams laiko vykti į kitą pasaulio pusę. Ir štai, mano apžėlęs nukutis jūsų dėmesiui. Bent jau vienai minutėliai. Pirmiausia, noriu jums visiems padėkoti už šią gyvenimą keičiančią patirtį. Teologijos fakultetas tikrai kaip šeima. Čia sėdintis ir ne tik, mane palaikėte įvairiausiais būdais, kad ši kelionė įvyktų. Ir jūsų maldų dėka ji tapo tokia nuostabia pasaulio pažinimo pamoka su Viešpačiu. Kad jūsų per ilgai netrukdyti, greitai pasidalinsiu savo tyrimo Japonijoje išvadomis. Taigi, po 265 dienų tyrimo, drįstu teikti šias išvadas prieitas per daugybę praktikos ir naudojant visus įmanomus tyrimo metodus. Žolė čia nežalesnė, dangus čia nežydresnis, merginos čia negraži. Ne tas tyrimas. Taigi, svarbiausia tyrimo išvada – Japonus taip pat sukūrė Dievas. Bet dabar ramu. Aišku, jums nesvarbu, kaip aš gyvenu, nes dešrelės jau kiek reikia. Visiškai suprantu jūs. Ir jūs žinot mane. Tai aš vis tiek pasidalinsiu. Atskleisiu tik vieną iš daugelio nuostabių Japonų savybių, kuri mane vis labiau žavi. Tai yra paslaugumas. Japonas padarys viską, kad padėtų tau pasiekti tikslą. Patinka tai tau ar ne. Tai va, įsivaizduokit, visiškai taip pat veikia ir jų švietimo sistema. Nuostabiausios jums dienos su Viešpačiu. Iki greito.